Labas vakaras. Karštą savaitgalį jūra vos nenusinešė pirmųjų poilsiautojų. Dar neišilusiame vandenyje vos nenuskendo du vyrai ir du paaugliai iš Kauno. Ramunė Banzienė praneša, kad vienas berniukas ištrauktas jau be gyvybės ženklų. Gelbėtojai sako, kad taip anksti vasaros pradžioje skęstančiųjų dar neteko gelbėti. Nors pučia gan stiprus vėjas, o Baltijos jūros vandens temperatūra tiesiekia 13 laipsnių, kai kas jau drįsta panirti į bangas. Šalta buvo. Įprasta. Pergalės jausmas. Labai malonu. Tačiau maudynės tokiu oru vienai šeimai iš Kauno rajono vos nesibaigė tragedija. Sekmadienį po vidurdienio pliežė buvę žmonės gelbėtojams pranešė, kad skęsta 4 vyrai. Kai atbėgo gelbėtojai, vandenį buvo likęs tik 13 metis. Atbėgę pamatėm, kad visiškai panyrės po vandeniu, ištraukiam, pradėjom daryti, buvo be jokių gyvybės ženklų, be sąmonės, nereagavo į šviesį, ištraukę į krantą, darėm širdies masažą, dirbtinį kvėpavimą, tada pradėjo savo jėgom kažkiek kvėpuoti. Du vyrai ir 11 metys į krantą išsikapstė patys. Su jais bendrauti buvo sunku, nes jiems buvo tas šokas vadinamas, jie iš tikrųjų labai patys išsekė buvo ten. Vieną ir supykino, jie tiesiog gulėjo, maldavo, kad vaiką ten išgelbėjo. Nu, šokas buvo didelis žmonėms. Greitosios pagalbos medikams buvo perduotas ne tik išgelbėtas 13 metis, bet ir visa kompanija. Abu paaugliai berniukai atsidūrė Klaipėdos vaikų ligoninėje. Ta vieta yra labai pavojinga, nes nei mes matome, užstoja kopos ir šiaip pat dažniausiai žmonės, kurie atvažiuoja iš kitų miestų, nusprendžia kažkodėl būtent tenais eiti maudytis. Iš tikrųjų, oro sąlygos buvo prastos būtent maudynėms, nes buvo intensyvus bangavimas. Toj vietoj yra dar ir dobė išmušta. Skendusi kauniečių kompanija maudėsi ten, kur gelbėtojai nebūdė. Jie matyt ir nepastebėjo, kad paplūdimiuose kabėjo raudonos maudytis draudžiančios vėliavos. Tie, kurie atvažiuoja iš kitų miestų, pamatė jūrą, visada puola į jūrą maudytis, nesvarbu, kokie orai, ar vanduo šaltas, ar šiltas, ar bangavimas, ar štilius, jie puola, nes retai būna prie jūros, atvažiuoja ir reikia išsimaudyti, bet apie savo gyvybės nepagalvoja. Jūros išsilgusiems patariama maudytis gelbėtojų prižiūrimose ruožuose, stebėti ženklus, įspėjančius apie pavojingas duobes jūroje, ir į vandenį nelysti kabant raudonai vėliavai. Ramunė Banzienė, Vilius Mačiulaitis, Klaipėda. Panevėžį puola žiurkės.